žymiai fainiau. Netgi tris kartus panėriau. Ir netgi atsirado minčių 25 metrus plaukti. Norit atgimti iš naujo? Jungiamis. Čia pasichallenginom netyčia vieną kitą ir dabar nebėra jau kur bėgti. Aš tai šoksiu, jinai dar galvoja. Oras. Sniegas, vėjas ir šaltis. Išgyvenom. Dabar galiu pasakyti, kad tikrai buvo baisu, bet po visko supranti, kad tai nieko. Visiškai nieko baisaus. Tiesa pasakė, nemelavo. Viskas gerai. Iš tikrųjų, iššokus tai labai nepatiko, tiesą sakant. Reikėjo valios pastangų dar du kartus inerti, bet dabar vat viskas. Awesome. Super. Šiandien turim sekmadienį, darom apšilimą ir lendam į eketę. Nežinau, ką nors pavyks suskaičiuot, kiek čia mūsų. Taip lengvai spėjo tarp 30-40. Gerą visiems sekmadienio. Susitinkam pirmąjį, antrąjį, trečiąjį, ketvirtąjį, penktadienį. Prie Žaliųjų ežerų 9 valandą, kiekvieną dieną. Smagu antrą kartą dienoje atsikelt. Vienas tikras atsikelimas čia dar tikresnis. Tai siūlau, rekomenduoju. Pirmas kartas eketėjai. Taip. Galvau, kad bus daug blogiau, bet šiuo gerai. Reiks pakartoti. Super, labai patiko, viskas šaunu. Puikumėlis. Sakyčiau, puikumėlis. Aš rūšiuos. Prižadėjai, žinok, taps kitą šeštadienį šoks. Aš draugė atsivešiu. Na. Patiko, vanduo šiltas, iš tiesų norėtųsi grįžti atgal, vandenį buvo žymiai šilčiau negu lauke. Tai su mėl noriu pakartočiau dar porą kartų. Žiūrėjau per YouTube'ą. Vis supratau, kad čia atvykti daug įdomiau atvyko ir tikrai daug įdomiau nei žiūrėti per ekraną. Va, vaišina kolegos arbata, viskas gerai. Ekstremalus poečiai super ultra, nes iš viršaus lašnoja lyja, sninga, tai iš viršaus tai dribuliukas jama, vandenį iš vidaus jama. Bet eigoj, pabaigoj, viskas gerai, va, arbatėlė, kolegos, bendraminčiai, ko daugiau reikia. Užsukit, nieko neprarasit. Lieptas, tai šildoma sėdynė. Užuoja dukariečius iš Belgijos. O odinis salonas tam ne? Eik, belgiškai pašankėkite.